Žaidime Utopija su mano draugu. Viską surepuosiu nuo pradžių. Kur aš jums parodysiu. Štai, žalgirietis gais. Jo vardas Vakaris, o čia Mantė mano vaikas. Jo. Nu, mes jį kažkas buvo paminėtas vardas Lietuvos. Suka. Niekas nesako. Lietuva atmynė ir buvo pagonių nužudytas. Pasitveikink. Bam! O tada šiek tiek vėliau 1, 2, 5, 3, jei konkrečiau vyko labai didelis balius, nes Mindė tapo Lietuvos karalium. Mindė! Jo, visi sakom jo, Mindė! Tapo Lietuvos karalium, o vėliau Mindė buvo nužudytas, kaip Tupakas nužudytas ir į valdžią atėjo kiti žmonės. Tuoj papasakosiu poną ir ponę. Pavyzdžiui, Gediminas tikrai nebuvo pėsčias vaikinas. Rašė laiškus, kvietė pirklius, pacientus ir gydytojus, kalbius ir amatininkus, visus, kad įvaizdį darytų pas mus. Jo, o kai valdovu tapo Vytautas, tai Žalgirio mūšį laimėjo iki Vytautas, iki jūros juodosios Vytautas, teritoriją Lietuvos išplėtė Vytautas. Ai, tu pareigaliukį tavo. Aš nebemoku čia laikyti, bet... O po daugiau nei po 100 metų Martynas Mažvydas dėdės ir teto parašė pirmą lietuvišką knygą. Va, katekizmas į lentyną. Dar išskirčiau tokį faktą. Liublino unijos aktą. Nauja valstybė buvo sudaryta. Kokia Žečpospolita. Ir visai netrukus, praėjus porą 100 metukų, pasibeldė tuku į duris valstybės padalinimai. Pirmas pasibeldė, antras pasibeldė ir tada 1995 trečias pasibeldė. Ir tada nebeliko Lietuvos, jis buvo prijungta prie Rusijos. Žmonėms nepatiko tai, jie sukilo prieš caro valdžią sukilo, bet sukilimai buvo numalšinti abudu, sukilimai numalšinti, o vieni sukilėliai buvo ištremti, o kiti tiesiog pakarti. Tai Muravjovo darbas, čia Muravjovo darbas, bet tauta nepasidavė paprastai, nes atsirado motherfucking knygnešiai jau. Stumdė knygas, vežė per sieną, daug kilogramų, kiekvieną dieną jo kontrabanda, kalėjimas, ginklai, tai buvo kasdienybė knygnešių tinklui. Kaip tu manai, ar taip gyvent lengva buvo, ar tu manai, kad išeitis kažkokia dar buvo? Brolau, aš tau galiu pasakyti, jei ne Jurgis Belinis, nieks neturėtų ką skaityti. Buvo leidžiama spauda, varpas, o prieš tai aušra ir vėliau atėjo pasaulinis karas. O kai baigėsi tada signataras Jonas Basanavičius ir Smetona, Mykolas Biržiška ir Vladas Mironas, Klimas Stulginskis ir kiti pasirašė dokumentą, kad esam laisvi. Bet laisvę pasidžiaugiam neilgai, nes kur buvę, kur nebuvę, atėjo sovietai, o po to fašistai, o po to vėl sovietai. Ir išėjo partizanai į miškus, kovot prieš sovietų valdžią, ne vienus metus ir prasidėjo gyventojų naikinimas, traukinių maršrutas Lietuva, Sibiras. Taip, žmonės buvo tremiami, šitą faktą tu turėk omeny. Ir jei matai troleibuse tremtinį, tai tu užleisk jam vietą piemenį. Šaunuolis, klausyk toliau, dar tau turiu ką pasakyti daugiau. Gyvenimas dabartinės Lietuvos buvo kitoks nei prie tarybų valdžios. Pavyzdžiui, bananai, deficitas buvo, arba gera dešra irgi deficitas buvo. Įsivaizduoji, wirelesso nebuvo, arba Google'o irgi nebuvo, nes paiešką vykdė KGB, o prieš KGB NKVD. Va tokie buvo poperiai, mėly Lietuvos kaip poperiai. Visą tą laiką nenustojo viltis, kad Lietuva bus nepriklausoma šalis. Ir tada perestroika prasidėjo, tautiniai jausmai sustiprėjo, įsikūrė sąjūdis, o gerai tapo Landsbergis jo. Ir tada visi atsistojo, į Baltijos kelią atsistojo, susikibo Latvijai, estai lietuviai už rankų arba už rankovių. O 1990 metų kovo 11 atėjo ta diena, kai Lietuva tapo vėl laisva. Kas ten tarp Ir atėjo ta
tada sausio 13 ir gynė žmonės Lietuvą. Ir jei manai, kad savi šaudė į savus, tu pakrapštyk savo smegenus, savo smegenus, tu pakrapštyk dar kartą smegenus, savo smegenus, tu pakrapštyk dar kartą smegenus. Jo, ačiū, kad tu pakrapštei, ačiū, kad iš galo klausai, aš matau, tu smegenų turi, todėl viską puikiai supranti, kad Lietuvai viskas prieš akį, reikia tik nustot muštinį, o ir gimdyt vaikus, ne vieną, ne du, o 7. Arba truputį mažiau, aš nežinau, daryk kaip nori, nes aš jau baigiau. Ir visi mūsų abiejų to pasaulį susigrūda, kai kietai, ne? Tai visi atėjo. Aš noriu papasakoti istoriją, taip apie nieką kitą, apie Lietuvą. Viską surepuosiu nuo pradžių, nuo seniausių amžių. Lietuvai jau daugiau nei 1000 metų. Čia tau nemėgauti servelatų ant stalo. Per kalėdas, brangus jaunuoli, tą turėtų būti gėda. Jei tu nežinai vienos datos, pirmą kartą, kada buvo paminėtas vardas Lietuvos. Taip, 1009, šventas Brunonas į Lietuvą atmynė ir buvo pagonių nužudytas. Bam! O tada šiek tiek vėliau, 1253, jei konkrečiau, vyko labai didelis balius, nes Mindė tapo Lietuvos karalium. Mindė! Jo, visi sakom jo, Mindė! Tapo Lietuvos karalium. O vėliau buvo nužudytas kaip Tupakas, nužudytas ir į valdžią atėjo kiti žmonės. Tuoj papasakosiu poną ir ponės. Pavyzdžiui, Gediminas tikrai nebuvo pėsčias vaikinas. Rašė laiškus pirklius, batsiuvius ir gydytojus, kalbius ir amatininkus, visus, kad didesnį darytų pas mus. Iki jūros juodosios Vytautas, teritoriją Lietuvos išplėtė Vytautas. Kas čia tokia? O vėliau jisai nukrito nuo arklio ir numirė. O po daugiau nei po 100 metų Martynas Mažvydas dėdėms ir tetoms parašė pirmą lietuvišką knygą. Va, katekizmas į lentyną. Dar išskirčiau tokį faktą. Liublino unijos aktą. Nauja valstybė buvo sudaryta. Kokia Žečpospolita. Ir visai netrukus praėjus porų 100 metų pasibeldė tuku į duris valstybės padalinimai. Tuku, pirmas pasibeldė, antras pasibeldė ir tada 1795 trečias pasibeldė. Ir tada nebeliko Lietuvos, ji buvo prijungta prie Rusijos. Žmonėms nepatiko tai, jie sukilo prieš caro valdžią sukilo. Bet sukilimai buvo numalšinti abudu, sukilimai numalšinti jo. Vieni sukilėliai buvo ištremti, o kiti tiesiog pakarti. Muravjovo darbas, čia Muravjovo darbas. Bet tauta nepasidavė paprastai, nes atsirado motherfucking knygnešė jau. Suknė knygas, dešė per sieną, daug kilogramų, kiekvieną dieną jo. Kontrabanda, kalėjimas, ginklai, tai buvo kasdienybė knygnešių tinklui. Kaip tu manai, ar taip gyvent lengva buvo? Ar tu manai, kad išeitis kažkokia dar buvo? Brolau, aš tau galiu pasakyti, jei ne Jurgis Belinis, nieks neturėtų ką skaityti. Buvo leidžiama spauda, varpas, o prieš tai aušra. Ir vėliau atėjo pasaulinis karas, o kai baigėsi tada signataras. Jonas Basanavičius ir Šarona, Mykolas Biržiška ir Vadas Mironas, Klimas Stulginskis ir kiti pasirašė dokumentą, kad esam laisvi. Arba atsimeni. Laisvę pasidžiaugim neilgai, nes kur buvę, kur nebuvę, atėjo sovietai, o po to fašistai, o po to vėl sovietai. Ir išėjo partizanai į miškus, kovot prieš sovietų valdžią ne vienus metus ir prasidėjo gyventojų naikinimas, traukinių maršrutas Lietuva, Sibiras. Taip, žmonės buvo tremiami, šitą faktą turėk omeny. Ir jei matai troleibuse tremtinį, tai tu užleisk jam vietą piemenį. Šau noris klausyk toliau, dar tau turiu ką pasakyti daugiau.
daugiau. Gyvenimas dabartinės Lietuvos buvo kitoks nei prie tarybų valdžios. Pavyzdžiui, bananai, deficitas buvo, arba gera dešra irgi deficitas buvo. Įsivaizduoji, wirelesso nebuvo, arba Google irgi nebuvo, nes paiešką vykdė KGB, o prieš KGB NKVD. Va tokie buvo poperiai, mėly Lietuvos hip-hoperiai. Visą tą laiką nenustojo degti viltis, kad Lietuva bus nepriklausoma šalis. Ir tada perestroika prasidėjo, tautiniai jausmai sustiprėjo, įsikūrė sąjūdis, o jo pirmininku tapo Landsbergis jo. Ir tada visi atsistojo, į partijos kelią atsistojo, susikibo Latvijai, estai lietuviai už rankų arba už rankovių. O 1990 metų kovo 11 atėjo ta diena, kai Lietuva tapo vėl laisva. Ir atėjo tada sausio 13 ir gynė žmonės Lietuvą. Ir jie manai, kad savišaudė į savus. Tu pakrapštyk savo smegenus, savo smegenus, tu pakrapštyk dar kartą smegenus, smegenus, savo smegenus, tu pakrapštyk dar kartą smegenus. Jo, ačiū, kad tu pakrapštei, ačiū, kad iki galo klausai. Aš matau, tu smegenų turi, todėl viską puikiai supranti. Galvoju, kaip tu padėjai maloką, reikia tik nustot muštinderį, o dirbti ir gimdyt vaikus, ne vieną, ne du, o 7. Arba truputį mažiau, aš nežinau, daryk kaip nori, nes aš jau baigiau. Bus tokios manieros. Noriu papasakoti istoriją, taip apie nieką kitą, apie Lietuvą. Viską surepuosiu nuo pradžių, nuo seniausių amžių. Lietuvai jau daugiau nei 1000 metų. Matyčiau, kad tu neskemini. Brangus jaunuoli, tą turėtų būti gėda. Jei tu nežinai vienos, bet čia mažiausiai man leidžia 15 minučių. Taip, 1009, šventas Brunonas į Lietuvą ateinė ir buvo pagonių nužudytas. Bam! O tada šiek tiek vėliau, 125, jei konkrečiau, vyko labai didelis balis. Mindė tapo Lietuvos karalium. Mindė! Jo! Karė turi būti. Tapo Lietuvos karalium. O vėliau Mindė buvo nužudytas, kaip Tupakas nužudytas. Į valdžią atėjo kiti žmonės. Tuoj papasakosiu ponai ir ponios. Pavyzdžiui, Gediminas tikrai nebuvo pėsčias vaikinas. Rašė laiškus, kvietė pirklius, batsiuvius ir gydytojus, kalvius ir amatininkus, visus, kad jie biznį darytų pas mus, jo. O kai valdovų tapo Vytautas, tai Žalgirio mūšį laimėjo iki Vytautas, iki jūros juodosios Vytautas, teritorija Lietuvos išplėtė Vytautas. Ne, ateini. Padėksim pimbal. Arba lavos. Jisai nukrito nuo arklio ir numirė. O po daugiau nei po 100 metų Martynas Mažvydas dėdėms ir tetoms parašė pirmą lietuvišką knygą. Va, katekizmas į lentyną. Dar išskirčiau tokį faktą. Liublino unijos aktą. Nauja valstybė buvo sudaryta. Ne, čia mano namas. Žečpospolita. Ir visai netrukus praėjus porą šimtų metų pasibeldė atukutukų vis valstybės padalinimai tukutukų. Pirmas pasibeldė, antras pasibeldė ir tada 1795 trečias pasibeldė. Ir tada nebeliko Lietuvos, ji buvo prijungta prie Rusijos. Žmonėms nepatiko tai, jie sukilo prieš caro valdžią sukilo. Bet sukilimai buvo numalšinti abudu. Sukilimai numalšinti jo. Vieni sukilėliai buvo ištremti